Kas lėmė, kad sužaidėte taip gerai rungtynių pradžią? Lėmė geras nusiteikimas, nes pastarąsias dvi ar tris varžybas labai prastai pradėdavom, tai galvojom, kad reikia kažką pakeisti, plus dar treneris labiau žaidė rūbinį, tai bandėm pakeisti savo blogasias pusės ir tai pasisekė, kad gerai pradėjome. Ką treneris akcentavo, kai per ilgąją pertrauką, kai rezultatas buvo toks didelis? Akcentavo, kad priešininkai dabar yra pašalto to dušo ir neturi ką prarasti, tai negalime palsėti, negalime prarasti iniciatyvos ir turime tęsti tai, ką gerai, turime tęsti gerą pradžią. Bet kažkas atsitiko po ilgosios pertraukos, varžovai ėmė vytis. Kas nutiko? Mes esam jauni žaidėjai ir atsipalaidavom, vis pakeldom galvą išvieslinti, pamatydom, kad laimėme 20-30 taškų ir tai labai sunku yra žaisti tokiu dideliu rezultatu, kada laimėm. Jūs perėmėte net 17 kamuolių. Kas nutiko, varžovai buvo neatidus ar jūsų gynyba buvo ganėtinai gera? Tiesiog pastarąsias varžybas labai prastai gindomės ir būdom ir kažkaip buvom pavargę, nes labai stiprus priešininkai buvo, o dabar tiesiog susikupėm, nenorėjome pralaimėti eilinį kartą, tai bandėme kažką pakeisti.